anglų kalba, kompiuterinis raštingumas, valstybės tarnautojų įvadinis mokymas, institucijos strateginio plano rengimas ir kitos programos. Iš viso 16 mokymo programų. Dabar Klaipėdos rajono savivaldybės darbuotojai moka ir žino daugiau. Dirbantiems valstybės tarnyboje, aplamai dirbantiems bet kur, yra labai sveika, naudinga ir tiesiog būtina nuolat mokytis. Pagal bendrąjį programavimo dokumentą, ES struktūrinių fondų paramą gavusio projekto pagrindinis tikslas – didinti Klaipėdos rajono savivaldybės administracijos darbuotojų kvalifikaciją, žinių ir bendrųjų gebėjimų lygį. Mūsų rajono savivaldybė yra pakankamai geroje geografinėje situacijoje ir yra labai patraukli užsienio investuotojams. Taigi būtent darbuotojai ir kelia kvalifikaciją viešojo administravimo srityje ir, aišku, tobulino savo žinias anglų kalboje ir kompiuterinio raštingumo įgūdžius. Aukštesnė savivaldybės darbuotojų kvalifikacija ir naujai įgytos žinios padės administracijos kasdieninėme darbe. Turėtų suteikti daugiau galimybių pritraukti lietuviško ir užsienio kapitalo investicijų į Klaipėdos regioną. Kadangi savivaldybė vis dėlto atlieka daug funkcijų ir socialinėje, ir kultūros srityje, ir švietimo, ir strateginio planavimo, ir teritorinio planavimo, statybos srityse, tai būtent tų žinių tikrai reikėjo. Įgytos žinios pravers vykdant ateities projektus. Ir ką gali žinoti, gal Klaipėdos rajonas savivaldybė įsikūrusi Gargžduose taps viena pažangiausių savivaldybių Lietuvoje. Mūsų skyrius dirba su įvairiais tarptautiniais fondais ir programomis, kur šiuo metu pagrindinė kalba yra anglų. Svarbiausia yra tai, kad labai daug buvo praktiškų dalykų dėstoma. Ir dėl to mes visą tai galime pritaikyti savo darbe. Lankiau anglų kalbos kursus ir jie man iš tiesų davė daug tuo. Ta prasme, kad lygis mano kalbos, sakysim, žinių, aš drąsiau kalbu, žinoma, žodžių bagažas labai padidėja. Ir galiu jau susikalbėti, sakysime, su klientais, kurie atvažiuoja kalbantis anglų kalba. Ir beje, nereikėtų pamiršti, kad projektas kompleksinės kvalifikacijos kėlimas Klaipėdos rajono savivaldybės administracijoje Klaipėdos regiono lyderis. Iš visų Klaipėdos apskrities projektų už šį projektą svetainėje esparama.lt balsavo daugiausiai žmonių.